Kelk sėdmenis. 12 kortelė. Patogiai įsitaisykime, atsistokime ten, kur esame, raskime savo vietos, laisvai kojas pečių plotyje. Randame savo vietos, įsipatoginame, kojas pečių plotyje, lengvai pritūpkime, taip, kad matytumėm savo kojų pirštukus, per juosmeninę dalį, per korpusą truputėlį pasilenkime, jausdami savo kūno svorį, saikingai nekrentame į priekį ir neslaikom pirštukus, o pernešam daugiau kūno svorį ant kulniukus. Įjungiame savo sėdmeninę dalį, dvigalvius. Nuo sėdimo darbo, dažniausiai dubens langas būna suspaustas ir jis neaktyvus. Tai ką darome? Stipriname savo dubens langą, tam, kad jis stabilizuotųsi iš nugarinės dalies. Lengvai pritūpkime, dešinę rankytę, siekime priešingą kojytę. 1, 2, su įkvėpimu ir iškvėpimu. Norint suaktyvinti daugiau, kojas ištiesame, jaučiame tempimą ir taip pat siekime. Jeigu jaučiate nugariniai dalies skausmą, patartina daryti sulenktomis kojytėmis. Jeigu jaučiate tik tempimą, viskas gerai. Mūsų sausgyslytės, mūsų raiščiukai, mūsų įtampa raumenuko, ji tampasi. Viskas gerai. Ir 1, ir 2, ir 3, ir 4. Ir 1, ir 2, ir 3, ir 4. Pagal savo galimybės atliekame judesį ne per skausmą, o iki savo tempimo amplitudės. Kelk sėdmenis.